Labadiena, gerbiamoji direktorė, labadiena pavaduotoja Nijolė, kuri dalyvauja turbūt šitam parodos pristatymė. Labadiena, mėly Rietavo Lauryno Ivinskio gimnazijos mokytojai, mėly mūsų išsiilgti gimnazistai moksleiviai. Jūs neįsivaizduojate, kaip šį pavasarį mes esame jūsų išsiilgę. Ypatingai turbūt edukatorė, kuri garsiausiai su jumis bendraudavo, Audronė, o ir ne tik Audronė, ir Otilija, kurios didelis rūpestis buvo, kad šitą parodą pasiektų mus, ir čia buvo ne tik detektyvo nusirytę paieška ir Kretingoje, ir kitose kraštuose, kol galų gale štai čia turime šiame hole. Ir žinoma, tenka apgailestauti, kad visas šis pristatymas, kaip ir šis pavasaris ir žiema praėjusi, netiesiogiai, o nuotolinį būdų. Sudėtinga parodą pristatyti nuotolinį būdų, betgi pati tema ir pas kontekstas šios parodos tarsi diktuoja, kad nuotolinis pristatymas, nuotolinė atmintis, šitas atminties fenomenas, jis nemažiau jaudina, negu kad tiesioginis mūsų kalbėjimas, matant vieni kitus, paglostant, paspaudžiant ranką. Turi mintyje, kad ši paroda Vytis Lietuvos ir lietuvių, tai iš tikrųjų yra fenomenas, tai būtų galim pasakyti atminties fenomenas, ištikimybė savo kraštui fenomenas. Ir jos autorius yra Gintaras Karosas, kuris šiame pristatyme dalyvaus. Aš tikiuosi, kad pavyks visi šitie ryšiai tvarkingai ir mus Rietavą pasieks jau iš Anapus Atlanto, iš Floridos atlekiantys vaizdai, atlekiantys signalai. Ir tai bus ypatingai tokia vertinga mūsų bendrystė netiesiogiai. Sunku gimnazistams, sunku moksleiviams įsivaizduoti, kad buvo laikas, kai netaip ir seniai, 30 su kiek tai metų, prieš 30, 40, 50 metų, kai Lietuvos kaip tokios atskiros valstybės nebuvo, jūs tą žinote iš istorijos vadovėlį, iš mokytojų pasakojimo, kad mes buvome bendrame Sovietų Sąjungos darinyje įjungti. Ir kadangi tai buvo stengiamasi ištirpinti bet kokią nacionalinę tapatybę, tai stengiamasi buvo visų pirma mūsų atminties ženklus ištrinti, užgesinti. Tai yra Gedimino stulpai, tai yra Vytės simbolis, žinoma mūsų himnas, tautos tautiška giesmė, net keista, šiuo metu neįtikėtina. Giesmė, kurioje jokio agresijos žodžio nėra, jokio blogo žodžio kaimynams nėra sakoma, o visa pakilėta, visa tauriai, net ir tai buvo pavojinga ir tai buvo draudžiama. Ir štai kur fenomeno esmė pasireiškia, kad jeigu mums čia vietoje buvo užginta ir jau iš atminties ištrinta Vytės simbolis, tenai toli už Atlanto, Jungtinės Amerikos valstijose, Gintaro Karoso asmenyje ir jo bendražygio asmenyje, dėmesys buvo sutelktas šitų simbolių išsaugojimui, jų kūrimui, jų tiražavimui, paieškai pačių meniškiausių formų kaip tokių, su visų pirma orientuojantis į mūsų išeivyje, lietuvių išeivyje, Jungtinėse valstijose, kad jinai neištirptų tame milžiniškame tautų katile, kad neprarastų savo tapatybės, kad neužmirštų, kad jie lietuviai yra, kad jie iš čia, iš šito krašto, kur štai mes dabar esame. Ir kai paskaitėme, ir aš turiu pluoštą šitos parodos pristatymo bukletą visą, štai aprašyta yra, trumpai aprašyta, tiesą sakant, čia turėtų būti didelė knyga tų darbų nuveiktų, bet ir to užtenka, kad paskaičius suprastumėj, kiek buvo dėmesio skiriama štai šitų simbolių populiarinimui bendruomenėse.
dainų šventėse, skautų sueigose, bet kuriuose bendrijose. Ir neįtikėtina, kad šitiems darbams sugebėjo, šitos darbus sugebėjo koordinuoti vienas žmogus, Gintaras Karosas. Žinoma, su savo bendraminčiais, bendražygiais, kaip tokiais, apie tai jisai pats daugiau papasakos, kai įsijungs į šitą parodos pristatymą. Ir ne tik tai, kad tarp lietuvių bendruomenių, ne tik tai, kad tose dainų šventėse, šokių šventėse ar kokiose vakaronėse, bet ir kiekviena proga stengiantis ir sėkmingai tą įgyvendinant vytės simbolį pateikti viešojoje Amerikos erdvėje. Ne tik vytės simbolį, bet Lietuvos vardą. Čia mus nustebino, kai mes šitą parodą apžiūrinėjome ir ją ruošėme ekspozicijai, turbūt antrame bloke. Man atrodo, paskui bus galima matyti, kai jau atskirais blokais eisime. Stovi prezidentas Reiganas, Ronaldas Reiganas, visam jam būdingame amplua, entuziastingai ir iškėlęs virš galvos laiko, aš myliu Lietuvą, I love Lithuania. Tai kai pagalvoji, kad šita fotografija apskriejo visą Amerikos spaudą ir ne tik Amerikos, o ir kitas pasaulio šalis, tai kokį tai turėjo užtaisą tais laikais, Reigono laikais, kai mes dar buvome toje Sovietų Sąjungoje, kad Lietuvos vardas paminėtas pirmoje asmens eliksenoje, jo laikysenoje. Greta pamatysime ir George'ą Bush'ą vyresnįjį, irgi laikantį I love Lithuania, aš myliu Lietuvą. Tai reikėjo surasti būdų, kaip šitos lipdžius, šitos plakatus, šitos vardus įteikti, pateikti juos, kad būtent jie būtų ištransliuoti. Tai neperdėsi pasakydamas, kad tai yra privatus žygis, privatus žygdarbis Lietuvos vardo išsaugojimui, atminties išsaugojimui, vyčio simbolio išsaugojimui. O perinant jau artėjant link kovo 11, kadangi štai turėsime, kaip tik tai šitą parodą pristatoma bus jau beveik išvakarėse kovo 11, tai žinoma prisimename kovo 11 aktą ir ankstesnį periodą atgimimo, tą laikotarpį, sąjūdžio pakilimą. Aš ir dabar matau akyse, su kokiu entuziazmu žmonės graibydavo, nesvarbu ar sąjūdžio suvažiavimuose, ar sąjūdžio būstinėje Vilniuje, o ir čia vietoje, kai mes parveždavome į Rietavo sąjūdžio grupę, sąjūdžio tarybą, šitos ženkliukus su sąjūdžio, su Lietuvos, tenai visais simboliais, trispalvėmis, meniškai tobulai padarytas, arba kad ir su vyčio ženklais. Tuo metu mes ne visi turbūt ir žinojome, kad jie atsirado ne čia Lietuvoje, o iš ten, iš Floridos, tūkstančiais, dešimtimis, šimtais tūkstančių vienetų keliavo į Lietuvą ir tai žmonėms buvo tiesiog kaip eliksyras, atminties, patriotizmo eliksyras ir kiekviena buvo tiesiog garbės reikalas jį ar prisisekti, ar namuose turėti. Dabar jau mes nutolome nuo to galbūt poreikio ir tiek mūsų nebejaudina. Tai vėlgi garbaus mūsų kraštiečio lietuvio Gintaro Karoso dovana Lietuvai. Ir kaip jis pats gal ir kalbės, tai galbūt primins, kad šiuo metu mes matome vytės ženklus, pavyzdžiui, kad ir ant Lietuvos traukinių, kurie važiuoja į pasaulį. Tas vytis gražiai per visą lokomotyvą tą šoną skriejantis. Tai ne kas nors, o būtent Gintaro Karoso bendra amžių, bendra minčių ir jo paties iniciatyva kurti šitie simboliai. Mes tikimės, muziejininkai, kad nežiūrint to, kad netiesiogiai pristatom tą parodą, bet bus galima iš atskirų fragmentų tiek mokytojams, tiek jums, mėly gimnazistai, mėly moksleiviai, pajusti, kokį dvasinį tą patriotinį užtaisą, tą giluminę jėgą išsaugoja buvo tie išeivijos žmonės, kurie
dėl visų negandų nublokšti anapus Atlanto. Ir tai mums pavyzdys čia esantiems, kaip reikia, kaip galima ir kaip reikia pasiryšti be kokių tai dirbtinių deklaracijų savo krašto, savo valstybės atminties, jos buvimo išsaugojimui. Ir dar vienas pasamprotojimas, kai pagalvojame, kovo 11-ąją 30 metų mes čia jau esame po šiuo dangum, kaip laisva valstybė, ar galima važiuoti į bet kurią pasaulio šalį. Ir jūs, mėly gimnazistai, baigę važiuosite kažkur tai, ir dabar galbūt važiuojate, kai pasitaiko proga į visas kitas šalis. Žinoma, labai svarbu, kad pasaulio atviro platybėse mes neprarastume suvokimo, kad esame Lietuvos vaikai, kad esame lietuviai, kad esam rietaviškiai. Liūdniausia, kas šiais laikais mums gali nutikti, tai tame globalizacijos procese, suprimityvintame suvokime proceso, pagalvoti ir patikėti, kad tėvinės sąvoka yra pasenusi, kad patriotizmo sąvoka pasenusi ir dabar jinai nieko nebeverta dėmesio. Tai būtų žingsnis į tragediją, į Lietuvos išnykimą. Todėl būkime budrus, tiesiog stebėkime, kaip pasaulyje kitos valstybės elgesi, kaip elgesi Izraelis, kuris daug kartų nutrintas nuo žemės paviršiaus, nei teritorijos, nei valstybės ir vėl sugrįžta kompaktiškai į tą žemę, kuri skirta viešpaties būti tai tautai. Tai štai šitas lopinėlis žemės prie Baltijos jūros skirtas mums, čia Lietuva, čia Vytis, čia ir lietus lyja, čia ir saulė šviečia, nuostabus kraštas. Mėlėjai, su kovo 11, su puikia paroda, o aš naudojasi proga ir šitą ploštelį, šitų tą bukletą direktoriai perdodu. Ir tenka prisidengti truputėlį, kad nebūtume palaikyti, kad pažeidžiame šitos reikalavimus. Ir ne tik tą bukletą, bet ir pokštę šitų plantelių. Labai džiaugiamės mūsų bendrystę. Kam muziejus būtų reikalingas, jeigu ne gimnazija, jeigu ne tie, kurie štai ateina, kurie lankosi. Labai ačiū Jums ir viso geriau pasėkmės. Ačiū. Laukiam prisijungiant mūsų bičiulių. Ana.